Klaipėda, Lietuvos jūros vartai. Apsaugoti šios vartus nuo neprašytų svečių norėta dar 1782 metais. Nuo 19 amžiaus Nerijos citadėlė tapo svarbia Klaipėdos tvirtovės komplekso dalimi. Po antrojo pasaulinio karo ir išsikrausčius sovietų pasieniečiams čia buvo įkurtas Klaipėdos jūrų muziejus. Klaipėdos pilis visuomet buvo svarbiausia miesto dalis. Nuo pilies prasidėjo ir paties miesto statybos, o bastionai saugojo Klaipėdą nuo priešų. Pirmą kartą Klaipėdos pilis paminėta 1252 metais. Iki pat 19 amžiaus pilis buvo puldinėjama, griaunama ir vėl atstatinėjama, o didžiausią žalą padarė 1854 metais įvykęs didysis gaisras. Pilies ir miesto istorijos ekspozicijos matyti poternose, o po rytinių pilies pylimų yra muziejus 39-45. Istoriniai šaltiniai liudija, kad 1627 metais Klaipėda imta juosti olandiško tipo įtvirtinimais. 18 amžiuje miesto įtvirtinimai prarado svarbą ir buvo suteiktas leidimas juos nugriauti. Iki mūsų dienų išliko tik nedideli sudėtingos įtvirtinimų sistemos fragmentai, vadinami Jono kalneliu.